Labą dieną, gerbėmėjai žiūrovai. Sveiki. Labas, Aidai. Labas, Arijau. Labas, Mykolai. Arijau, tu kažkas labai tylus pastaruoju metu. Aš pasigėdau tavo, kaip čia, skardaus balso visame pastaruoju dienų debate. Aš žinau, kažkaip, nežinau, atvirai pasakius, tas debatų tai pavadinti būtų, nu, skambu, mano nuomonė. Žmonės išprotėjo, čia man labai patinka tas pasakymas, nu, iš tikrųjų, nu, tai laikyk žmonę, nu, šunį laikyk uždarytą mėnesį laiko, ne? Nu, taigi jį paleisi, nu, tai svarys myštant kiekvieno medžio, nu. Ne, jis visų pirma, jis tave suės, jeigu tai. Tai va dabar tas procesas, ko gero, edimo, paskui reikės jam išeiti lauk. Bet tik tai, kad šuo dar nepaleista, žinai. Jo, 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 tai kas bus, kai paleis, o gal kaip tik nusikraus krūvis? Ne, nu matai, čia tai, kas dabar vyksta, tai nenusikrauna, žinai, aš tai atsiminu per praeitą karantiną, labai bijojau, kad bus kaip 9 metais Lietuvoje, reiškia, kaip Seima šturmuos dėl tos įtampos visokio, žinai, bet kažkaip mes tada praėjom, laisvė ten atsitiko ir paskui Amerikoje įvyko, nu, tai, tas pats, tai iš esmės neklydau, tik tai dėl geografijos biškiai susipainėjau, žinai, o dabar aš nežinau, žinai, nu dabar tai tai įtampa burbuliuoja, visiškai įvaizdu, kad tą dieną, kai paleis visus, čia vienas klientas labai gerai sakė, mėgstamiausias šiuo metu reklamos šūkis, vasaro bus apsikabinkim. Iš tikrųjų, ekonomistas padarė tokį tyrimą, kuriame sakė, kad tas apskritai lytėjimas yra polikis, labiausiai nuvertintas žmogaus jausmas, nes tai yra visiškai esminis žmogaus jausmas, nes tu be regos gali gyventi, be klausos gali gyventi, bet be lytėjimo organų, kurie to pasako, kokia yra temperatūra, ten, kaip čia pasakyti, ten ką palėti, panašiai, tada tas dalykas tampa neįmanomas ir dabar mokslininkai turi labai daug medžiagos studijuoti, kaip elgiasi žmonės, kurie negauna palytėjimo jokio, žinai, ilgą laiką. Ir kas keišiausia, kad tarsi tu palytėjimo galimybę vis dar tarsi turi, jeigu šeimoje gyveni, tad kažkodėl tau nusibosta lytėti vieną ir tą patį žmogų. Čia toks įdomus, kaip čia pasakyti, žinai, ar poličiai yra monogamiški, ar poličiai yra monogamiški. Oi, čia erdvė tokiai diskusijai ir tokiai moksliniai studijai. Bet man, pavyzdžiui, vis tiek labiau, Mykolai, kai tu pasakėjai, kad tu vis dėlto manai, kad neišsikraus, aš girdėjau dvi versijas. Viena versija tai yra tai, kad žmonės va dabar vat, išsiriekdami ar dar ką nors, nu vis tiek šiek tiek išventiliuoja savo pyktį, nes kitu atveju, jeigu jis neturėtų tos galimybės, tai tikrai eitų ir kur nors tarpuvartėje iš babučio atiminėtų bandeles. Kita versija, kurią girdėjau... Apsikabintų su babutėmis. būtų kaip Žabaitinas per rinkimų kampaniją. O kita versija yra, kad čia vis tas rėkimas, jis vis dar labiau save įsuka ir veikia kaip toks kolaideris, kuriame elektronai ir sukami, kol galiai jie turi susidurti. Aš manau, Aidai, žinok, čia yra turbūt abudu dalykai. Vienas dalykas, žinai, šitam visam keisui reikia kažkokios tai logiškas pabaigos. Žinai. Dabar tai, kad Seimas atidėjo šitą visą svarstymą, nu, atidėjo ten, tarsi taip ir turėjo būti, mano nuomonė yra klaikiai durnas dalykas. Nes ta Stambulo konvencija vadinamoja, aš nepradant to, kaip pat Estijos prezidentė sakė, mes pavadinom jie kitaip, vadinasi ne Stambulo konvencija, bet ten kažkaip konvencija prieš moterų smurtą. Ir už ją balsavo 101, už ją balsavo visi vienbalsiai deputatai, skyrus Erkenu, bet Erkenė balsuoja už nieką. Tai žinai, tai, nu, kitaip tariant, prie Stambulo konvencija tenais priešinosi propatrija ir visokas panašios jėgos, kurios neturi tenais rimto kažkokio tai palaikymo visuomenė ir drąsos kelias, bet pas mus šitas žaidimas tapo čia, taip sakant, valstiečių lyderis, va, sako, va, parašai, klausykite, Valentinas Mazuronis tapo asmeniniu Andrius Tapino troliu. Ir vis sako, kodėl nesurinkai milijono, a? Kodėl nesurinkai 3 milijono? Pats sugalvoja skaičių, paskui pats jį padaro. Bet žinai, bet aš manau, kad dalį žmonių galbūt tai yra būdas išlieti savo emocijas, bet dalį žmonių tai yra, nu, tai yra kolaideriai, žinai, nes, nu, tas tradicinė šeima arba homofobija daugam yra paskutinis stendas, va čia maždaug, va, taip sakant, žinai, kaip ir Garliavos istorija didelė dalim buvo sukta homofobijos, taip ir dabar ta homofobija, maždaug, tai visi jie ten pykli, žinai, visi jie ten supranti, ten tokie, va, žinai, ir taip sakant, va čia, žodžiu, drąsius, va, vienintelis galėjo pasipriešinti jiems, žinai, o visi kiti nori atimti mūsų vaikus ir juos paversti kažkokiu tai būdu paversti gėjais. Na, nu, ir kitas dalykas, reikia pasižiūrėti, iš tikrųjų, jeigu žiūrime, tarkime, tai Seimą dabar užkabinai pats Mykolai, bet pažiūrėkime, nu, reakcijos, kas pagreitina reakciją, žinai, išeina mūsų prezidentas
Ir padaro. Ir padaro tai, ką reikia padaryti. Dabar, kada kaip čia pasakyti, aš nežinau, aš turiu pranešimą prezidento stovės spaudą ir galima. Naujai komunikacijos vadovė yra Mintai, kuri jie puikiai labai šauniai tvargėsi su ministru Šaboka. Šita, žiūrėkit, nu, ta prasme, kažkas prezidentų išaiškino rinkimų kampanijos metu, kad vat, už jį balsavo antroji Lietuva prieš pirmąją Lietuvą, kuri yra elitas. Ir ta antroji Lietuva visai yra kaip Radžvilas. Nu, ne kaip Radžvilas, bet kaip Lėkštutis. Arba kaip Karbauskis, ta prasme. Tai, kad visi, reiškia, jie yra homofobai, visi jie vat, yra turinti senovinių dalykų ir apskritai visokių ten senovinių archaiškų įsitikinimų, visi yra tokie, žodžiu, kripto konservatoriai ir prezidentas juos atstovauja. Tai gerbiamas prezidentė ir gerbiama naujoji komanda, nu, paaiškinkit jam, kad taip nėra. Paaiškinkit jam, kad agresyvi dauguma yra vienoje pusėje ir agresyvi dauguma yra, agresyvi mažuma yra ir kitoje pusėje. Agresyvi mažuma vienoje pusėje, dauguma žmonių yra kažkur per vidurį. Ir tie žmonės labai gerai supranta, kai jiems akis yra myžama. Ta prasme, nereikia jiems meluoti, jie nėra durni. Jie puikiai įsirenka, už Paksą balsavo toli gražu dėl to, kad jis buvo ten antrosios Lietuvos atstovas, bet balsavo dėl to, kad buvo jaunas vyras, Adamkus, akivaizdžiai, netempė, nu tai vat Hebra nusprendė balsuot už Paksą. Žinai, tai dabar tas dalykas, nes toks jausmas, kad prezidentui ten ateina kokio nors ten advisoriai, kokio nors ten tie iš katalikų, kripto katalikai, visokie ten archi, reiškiasi, konservatoriai, supranti, homofobai ir visi kiti veikiai, sako prezidentė, čia, nu jūs privalote, supranti, čia kažkaip tai vat žmonėms parodyti viltį, vat apginti toletą, žinai. Toletą apginti iš tikrųjų reikėjo, bet lygiai taip pat reikia apginti Raskevičių. Tai jeigu, pavyzdžiui, tai būtų buvusi Grybauskaitė. Grybauskaitė, aš labai gerai įsivaizduoju, Grybauskaitė būtų pasiėmusi du taikinius, ne? Pasiėmusi Raskevičių, pasiėmusi Toletą, nors Toleto tenais tas patirtas pažeminimas tikrai netitinka to, ką patyrinėja Raskevičius kiekvieną dieną. Ta prasme, skaitant to, kad ten jau kažkokie bičiai, šiandien mačiau jau ten jo mamai pradėjo rašinėti, žinai, sakyti, čia jūsų sūnus ten. Jo, žinai, kas yra, nu šiaip kas yra visiškas absoliutus, nu nepakenčiama ir virtualus patrulis turi tos bičius išgaudyti, žinai, pasodinti kalėjimus tokius dalykus. Bet esmė yra tas, kad nu, tu pasiėmė apie abidvi temas ir abiem pasakai, aš nenoriu, kad mūsų diskusija nusiristų iki padugninio lygio, žinai, ir Raskevičius, taip sakant, ir tas padarai, žiūrėjau, dviejų lygiavertės figūras, žinai, ir tada tu, taip sakant, tu prezidentavius, o toliau būdamas virš visų visiems lygiai teisingas, kaip sakė Adamkus. Tai dabar jisai nėra visiems lygiai teisingas ir čia Kazys Preikšas yra labai gerai, seniai jau veda tą temą, kad prezidentas dėl kažkokios priežasties nori pykti su tai, ką Preikšas vadina Vilniaus Hebra. Nu, vat yra kažkoks Vilniaus, vadinkim tai, elitas, jis geras, blogas, bet jis yra kažkoks elitas ir, nu, visi prezidentai, nu, jiems sunku išsilaikyti, jeigu jis nesirėmė jį. Žinai, ir dabar prezidentas labai akivaizdžiai atmeta tą elitą, sako, mes rengsimės, bet ko tada remsiasi? Nu, važiuoti pas Matijošaitį į Potiomkino ligoninę nusifotografuoti prie skiepų, kur skiepų nėra, bet ligoninė pastatyta, žinai. Tu ta prasme, žinai, tai čia žinai, čia yra ir Kaune suskiepėm mažiau negu Vilniuje. Nu, spaniai, čia yra tokia, arba apkaltinti ryte šitą vyriausybę, kad liko 75,000 vakcinų, nors jis visus skirstytas. Vakar atvažiavusios, nu tai dabar, bet tai bus daug tas pats kaip kaltinti, kad mano žmona, aš beje mielai apkaltinčiau, kad švaisto pinigus, reiškia, nusipirkus iš Barboros daug visokių prekių, spasnių, kurių mes nesunaudojame, pasirodo, žinai, bet tai padaryti praėjus valandai po to, kai Barboro atvažiavo, aš dar nespėjau suvaldyti visų riešutukų, žinai, kurios atvežė, nu, žinai, tai yra kvaila, tai aš nežinau, nu, daug dieve, kad prezidento naujoji komanda kažkaip turėtų. Ar čia komandos dalykas, ar čia prezidento dalykas, galėtų kažkaip galime jam paaiškinti nuo širdžiai ir ramiai ir suprantamai, kad mes prezidentė, nu jūs negalite apsimetinėti Paksu, nes Paksas jūs tikrai nesate. Ta prasme, Paksas visų pirma tikėjo to, ką daro. Jūs akivaizdžiai netikėjo to, ką daro. Antras dalykas yra, nu, taip sakant, nu, turi būti prezidentas, yra tokia pozicija, kur yra natūraliai taikytojas, natūraliai vyras. Jo, prezidentas yra kaip monarchas. Nu, galų gale tai buvo, atsiminkim, jo rinkiminė kampanija, ne, jis ten ruošėsi susodinti visus prie bendro stalo. Nu, dabar, ką tik tai yra Adamkaus, Januškos triukas, ta prasme, esam virš visų pakylę, reiškiasi, ir mes, mūsų žodis lemiamas, ir kai yra dvi pusės, kurios kalas, iš atveju ten, nežinau, valstiečiai ten su konservatoriais, tai mes esam per vidurį ir mes teisėjavome, vieną kartą duodam biškį vieniems, kitą kartą duodam biškį kitiems. Žinai, bet dabar tas dramatiškas ieškojimas savo vietos tiek su medicina, tiek su vakcinomis, nu, jis yra strategiškai labai labai neteisingas. Prasme, žinai, aš manau, žinai, kad su kasais pačiais konservatoriais turbūt galima susitarti, kad tau duotų pasireikšti, kad tau duotų to pareikšti tas apie vakcinas, ten, žinai, kitas dalykas, prezidentas yra simbolinė figūra, tai tu važinėk tas ligoninės, važinėk ten, kalbėkis su žmonėmis, ta prasme, kalbėkis su medikais. Medikai yra tiesioginė prezidento auditorija, tai yra ne partija, tu eini pas medikus, padėlį, jiems kalbėsi. Nu, aš atsiprašau, aišku, bet aš manau, kad tikrai bus nuvežta kiaušinių į ligoninės. Kučiukų buvo
kiaušinių jo, varo, bet kodėl, pavyzdžiui, prezidentas negali tokio dalyko padaryti, kai šiuo metu irgi tos nuotolinis visas mokymas ir panašiai ir dar ko nors. Visiems Lietuvos moksleiviams pamoka apie demokratiją papasako. Jo senas konkurentas Mačiulis, pravedė viešo ekonomikos pamoką, ta prasme. Tikrai prezidentas tikrai gali pravesti tokio lygio dalyką. Nu tai, nu čia kaip pavyzdys, žinai, ta pati Grybauskaitė, ta prasme, čia sėdėdavo Vilniuje ir būtų atrodydavo baisiai pikta, bet tam tikru momentu jos jau patarėjai suprasdavo, kad reikia nuimti garą, išveždavo ją kur nors į kaimą. Žinai, nu ir ten kaime atvažiavo prezidentė. Visi ten bėga dar. Nu gerai, dabar karantinas, nu tai sugalvokime, kaip tai padaryti kitų būdų, bet tikrai tą prezidentas daryti puikiai gali, žinai, ir tas tikrai nuimtų tos įtampos nemažiau negu dabar, kad įdarė. Nes dabar toksai jausmas tarp tų visų reiškiasi anti, kaip čia tu, anti, arba dinkim, pedofilų vadinkimas, tu visų kurie tikrųjų, žinai, tikrųjų paderastos, žinai, taip sakant, tai tarp jų visų dabar toks jausmas yra, kad prezidentas tyliai mus palaiko, čia tyliai mus palaiko, nes visa Lietuva yra su mumis, reiškiasi, Tapinas negalėjo surinkti 420 tūkstančių parašų, čia kaip Trumpas, jisai surinko daugiausia balsų per visą Amerikos istoriją, aha, o Bidenas surinko daugiau balsų, ne, tai čia suklastuoti, tai čia maždaug tas pas dalykas yra, žinai, ir tiesiog, žinai, nu, ta pasme, gerimamo yra minta, ar kas ten, žinai, jeigu jūs klausot, nu, tai šitą, tai pabandykit pasižiūrėti, įtikinkite jį, kad jisai, kad strategija, kurioje jisai, reiškia, įstojo į vieną pusę ir ypatingai stoja dar taip truputėlį, aišku, biškiai užsistosiu, bet ne iki galo, nu, jinai neveikia, nu, Grybauskaitė darydavo tą patį, bet neįdavo abiems pusėms. Ir biškiai ten, bet vis tai, kad žinodavo, kad Grybauskaitė, nu, yra, kaip čia pasakyti, jinai yra apčiopiama savo dalykose ir tas laisvo laikraščio, ar ten Propatrijos kritika Grybauskaitė, jinai neturėjo visiškai jokios įtakos jos reitingams, nepaisant to, kiek čia visi politologai sakė, na, va, Grybauskaitė čia padarė dalykų, ne, vienintelį kartą neturėjo jos įtakos reitingams, kada tauta įsirinko Uspaskichą, norėjo leisti, kad jisai dirbtų, jinai nusprendė, kad jam nereikia leisti dirbti. Žinai, ir tai tikrai kainavo reitinguose kitur. Visur kitur jinai puikiai tvarkėsi, puikiai valdėsi ir išliko mylima ir gerbiama iki pat kadencijos pabaigos. Ir jeigu dabar būtų rinkimai, šiuo metu ir jis statytų savo kandidatūrą prieš esamą prezidentą, tai nėra net klausimo, kas kaip baigtų. Ne, tai nėra. Ir šiaip, žiūrint, vat, atsukam laiką, ne, atgal, kokias mes problemas sprendėm tuo metu, kai rinkom Nausėdą. Na? Nu, kad pykstasi konservai su valstiečiais. Nu, užknysok, viskas gerai, o jie čia riejasi, na, tarpusavį, nu, faktiškai. Ir, aišku, prezidentui nutiko, žinai, labai geras laikotarpis, na, ten pradedant gaisrais, baigiant COVID-u. Ne, nu, žinai, pradžiui, aišku, jam labai tą modžio pakirpo Karbauskis, kuris tiesiog yra, tiesiog pakirpa modžio, nes jisai, nu, ne... su jo nesusitarsi, žinai, bet dabar tu turi šį mundę. Aš suprantu, kad konservatoriai nėra lengvi dėrybininkai. Suprantu, kad konservatoriai šlykštų spaudžia visų reiškės, nori tos valdžios, nu, bet tai blema, nu, tai va, yra dvi liberalų partijos, ar ne, nu, tai, nu, su jom pažaiskia, ar ne, nu, Grybauskaitės stiliumi, nu, su visomis partijomis pažaista, va, Adamkaus stiliumi, kuris susilaika ten, kaip nors ieškodavo koalicijoje kokio nors ten lengvesnių arba žmonių ar dar kažko, tai su jais pažaist, dar kažkaip, tai, žinai, nu, ta prasme, vidurio, kaip čia pasakyt, vidaus politikoje prezidentas ir toliau pozicionavimo prasme nelabai supranta, ką jam daryti ir tas visas, pavyzdžiui, tas jo galimybė, kurias dabar turėjo, nu, atėjo konservatoriai, nuoja koalicija ir sakytis turi toks balansų būti, jisai nepasinaudojo šito dalyko, žinai. Ir dabar jau, žinai, dabar jau situacija yra tokia, kad toje konservatoriai yra prieš jį, o nebe prieš kažką kitą, žinai. Šimonytės reitingai yra stebėtinai aukšti, ta prasme, aš tai tiesiog parodo, žinai, kad tas, kaip čia paskaitos, lubos galioja ne konservatoriams apskritai per se, bet galioja Landsbergiui, žinai. Ir žinai, Šimonytės reitingas yra tas lubas gerokai dabar stipriai, tas palankumo reitingas bendras stipriai pramušė, žinai. Šimonytė pakankamai, nu, šiek kritikuoja už tą komunikaciją, jinai pakankamai gudriai daro su komunikacija, rodosi tiek, kiek reikia, bet tik tiek, kiek reikia ir žinai, nepuola tenais ant barako, žinai. Ir, žinai, man regis, kad, nu, kaip čia pasakyt, prezidentas, aišku, turi turėti savo vietą, aš manau, visi supranta, kad jis turi turėti savo vietą, žinai, bet tokiais būdais arba nedasakymais arba tokiais, vat, reiškia, užvažiavimais į vieną kitą pusę, tai tu tik tai keli įniršį ir, pavyzdžiui, dabar jau, nu, žinai, aš tiesiog noriu pasakyti, žinai, kad anksčiau Adamkos, Nausėdos administracijoje dirbti pradžioje buvo kaip dirbti Adamkos administracijoje, nu, ta prasme, nu, galbūt ne visai tai, bet vis tiek, nu, rimtas, normalus, taip sakant, politikas, jeigu kalbėsim vėlgi apie tą patį Vilniaus burbulą, žinai, tai aš manau, kad jau trečią, ketvirtą kartą, kai reikės samdytis iš naujo patarėjus, tai reikės samdytis nebe iš Vilniaus, bet jau reikės pradėti ieškoti talentų iš Kauno ir, žinai, Kauno, net ne iš Kauno, bet reikės pradėti ieškoti talentų, kaip Aksas darė, jau, žinai, iš regioninių laikraščių, ta prasme, žinai, nes, nu, arba regioninių ekonomistų, kokio nors, reiškiasi, buhalterijos specialistų, reiškiasi, iš Rokiškio savivaldybės, nieko blogo nesakant apie Rokiškio savivaldybę, nes tiesiog vilniečiai supras, kad pabuvo šito administracijos susigadinti savo reputaciją, žinai, tai tas, manau, kad jokiam prezidentui, kuris nori valdyti šitą šalį, o ne tiesiog ten loti ir susidarius iš bokšto, tai aš manau, kad tai yra labai svarbu, žinai. Nu, yra dar vienas variantas visuomet portalės kelbiu.lt, pažinčių skelbimuose atidaryti naują kategoriją, prezidentas ieško patarėjo. Bet aišku, ne. Ten... aš neseniai dabar, kadangi dariau su daug remonto, studijas įrenginėjau, tai neseniai paslaugos.lt atradau puslapį, labai geras.
Jo, bet ten, ko gero, dar patarėjai nepradėjo veistis, bet kaip jau. Manau, kad puikiai vieta būtų. Parašyti, bet tai reikia tiksliai parašyti skelbimą. Pavyzdžiui, ieškau patarėjo, ūgis nedidesnis negu 2 metrai. Nu, žinai, kad žinai, gražiai atrodytų, žinai. Sakant, ten patarimai, visą kitą, žinai, darbas terminuotas, sutartis. Kaip jums atrodo, toksai dar dalykas, dar vienas faktorius, kuris turi įtakos, ko gero, ir visoms įtampoms ir panašiai, tai yra mūsų populiariausio socialinio tinklo Facebook'o demografijos kitimas. Aš pažiūrėjau praeitais metais amžiaus kategoriją, iš kurios daugiausiai atsikraustė Facebook'o žmonių, tai yra žmonės virš 65 metų. Jeigu pasižiūri tai, kas yra rašinėjama po portalų straipsnių anonsais ar dar ką nors, tai irgi ten būtent prasideda viskios ienės ar dar ką nors ir netgi to kategorija, kur anksčiau buvo Jolanta nesvarbu arba Petras nesakysiu, jų mažėja, o yra su pavardėm, su anukėliu ant rankų ir pila visokius briedus ten, kaip nežinau, nestabdant. Ir aš pasižiūrėjau, kad jaunimas tiesiog totaliai pradeda emigruoti laukų iš šitų dalykų. Jau anksčiau, aišku, ta buvo tendencija, bet dabar dar labiau paspartėjo, nes niekas nenori murkti tokioje kloakoje. Ir ar negali tai būti, kad anksčiau ir vėliau, būtent pats Facebook'as pradėjo žiūrėti, kad žiūrėk, ta žasis, kuri dėjo auksinius kiaušinius, dabar deda ne auksinius kiaušinius, o tiesiog šika žalia trydą. Ir mes turime kažką daryti su šitos žasies maitinimu, nes kitaip mes, nu, mes tiesiog, tai jis bus nekomerciškai nepasiteisinantis dalykas. Čia, žinai, čia man didžiausias klausimas, kurį aš turiu, žinai, turbūt tačiau toks klausimas, kur tikrai turiu klausimą, neturiu atsakymą, žinai. Aš visą laiką tikiu, kad yra didelė tylioji dauguma, žinai. Aš esu labai dažnai matęs žmonės, kurie gyvena savo sunkius gyvenimus ir jie per daug nesikiša į politiką, bet jie reaguoja tam tikrus dalykus ir, žinai, taip sakant, kai kurie dalykai yra skaičiuoti ir kur visi pasipiktino, kaip baisu, jie nereikia kreipti dėmesio, bet yra dalykai, kurie yra svarbus, ar ne? Žinai, ir paskui atsispindi apklausos ir ypatingai rinkimuose. Žinai, dabar klausimas yra toksai ir aš, pavyzdžiui, tai, ką labai skeptiškai žiūriu, kad va ten, žinai, Facebook'e kažkur suradau grupę ir tai grupė visi ten yra postina Sovietų armijos vėliavas ir tokia vat yra tauta ir pažiūrėkite, kokia yra tauta. Nu, toksai, žinai, kaip kodis populiarina terminą, outreach porno, žinai. Ta prasme, padarai, žinai, reiškiasi, vat padarai kažką, ieškai ko baisesnių ir ko durnesnių žmonių tam, kad sakytum, o Jėzau, kokie visi durniai viešpatie, žinai. Žinai, bet kitas dalykas, kas vyksta, tai panašu, kad vyksta tai, kad kai žmonės susikrausti interneto, o pensininkai tikrai susikrausti, nes jie pradėjo ir internetu šopintis ir parašinėti ir panašiai, žinai. Tai, kad pensininkai susikrausti internetą, tas, žinai, savaime yra labai geras dalykas, bet bada yra ta, kad klausimas, ar tai jų neradikalizuoja, ar Facebookas jų pačių neradikalizuoja, kaip čia pasakyt, parodydami tas idėjas, kurios anksčiau jums nerūpėjo, ir dabar, kai visi sėdi namuose ir turi laiko, ar tai iš esmės neatomizuoja tos visuomenės. Ta prasme, čia eina problema ne apie influencerį, bet pats Facebookas kaip gyvenimo būdas, nes tu pasižiūrėk, Facebooko viena iš didžiųjų baisių klastų yra nuspastų, ar ne? Tu palaikini komentarą kažkieno tai arba palaikini postą, ir tu kaip ir jį palaikini, ir tas taigi paaiškėjo, kad tas postas, kuris buvo palaikintas, yra ten neteisingas, arba tu palaikindamas ne viską pagalvoji. Nu, parašė įspūdingai palaikinai, paskui galvo blemba, žinai. Tai, žinai, tai kaip ir rinkimus žmonės balsuoja už laiminčią partiją nuolatos. Nu, ta prasme, balsavau už Uspaskichą, bet neprisipažinsiu, net pats pamiršau, kad balsavau. Tai Facebook'e taip neišeina, nes Facebook'as tau rodo, nuolatos rodo to turinio, kurį tu palaikinai. Ir tokiu būdu žmogus įsivėlėsi spastus, ten, nu, dalinkimės, vaikus reikia saugoti, žinai, nu, palaikina, žinai, tada ten dalinkimės, ten Stambulo, koks Stambulas, nu, dzin, ten, pedofilai jau priartėjo prie Lietuvos, nu, palaikinkim, žinai. Žinai, ir dar po kokių 7-8 laikų, dar ten kokių reposto ir šėro, tu staiga pastampi tos pačios minios dalimi, žinai, ir pasitraukti iš to yra labai sunku, nes tu jau, nu, tai yra tavo brendo dalis, tai visi mato, kad va, tu laikini dalinės tokia informacija ir medžiaga, žinai. Jo, ir čia ir įdomus yra dar dalykas, aš dabar nesiniai New York universitetas atliko studiją, kur irgi tyrinėjo Facebook'e ir panašiai ten įvairių pažiūrų skleidžiamus dalykus, tai daugiausiai dezinformacijos ir didžiausiai engagementą sutraukia arba ultradešinieji, arba ultrakairieji antroji vietoje. Tie, kas yra viduryje, ten yra mažiausiai dezos, bet ir mažiausiai engagemento. Tarsi žmonėms kažkodėl patinka engagintis į labai blogus dalykus, nu aišku, su laiminga išimtimi Lithuania Grilling and Smoking grupė, kur žmonės laikina normalius dalykus ir kuriems dzin Stambulo konvencija, nebent jeigu ją pamariduotum ir iškeptum, tada gal jiems įdomiai būtų. Normali grupė. Bet žinai, jeigu šiaip žiūrint šalia to, kaip žmonės elgiasi ir va, tai, ką Mykola išnekė apie spastus, yra dar kitas dalykas, labai aiškiai susikūrus ir man atrodo, kad va, bent jau Lietuvoje labai jau aiškiai pradeda monetizuotis tų mūsų Facebook influencerių, ne tų, nu, ta prasme, ne pop influencerių, bet tų tokių wannabe, žinai, ekspertų užsienio krašto apsaugos ministrų ir taip toliau lygmenyje, jų atsiradęs labai sistemingas darbas, suvokiant, kiek tai sutraukia jiems žmonių į Patreonus, visokius ir panašiai. Ir jie pradeda dirbtinai kurti istorijas.
Tai tu matai, žinai, kaip print screenų prisidaryta, tu palaikinai, kai tu pasakai, palaikinai paustą, na, kažką, ir tu gali žinoti, kad už kokio mėnesio, kai tu pasakysi kažką, tai tau mes tavo pausto print screeną, kur tu palaikinės esi, ir tave iš karto paveržinai kažkokiu radikalizuotu pačiu, nu, tu to net taip negalvoji, ir tu automatiškai tu supyksti, nu, logiška. Ir dėl ko, žinai, aš, pavyzdžiui, šiais metais tikrai nusprendžiu daug dalykų nekomentuoti visai. Arba rašyti briedus, kur ten žmonės rašo paskui what the fuck. Tiesiog, nes dabar pasidarė, man atrodo, ten mašina pinigų kalimo arba atsivedimo. Dabar, jeigu seniau žiniasklaidos priemonėse, ne, įsidedu straipsnį, dar susigeneruoju krūvą 100 000 ten laikų ar dar ko nors. Ar zvodų laikraštį įsidėjo straipsnį. O dabar tie influenceriai, žinai, čia man labai patinka, čia buvo Pandoj, buvo vienas vaikinukas, kuris protestuoja prieš akivaizdžius dalykus. Nu, žinai, ten, pavyzdžiui, man, nu, jis su plakatais ir vienas buvo ten tas, kad iš tikrųjų tau nereikia podcast'o. Plakatas yra, tau nereikia podcast'o, žinai. Tai realiai čia yra dabar tas pats pas mus, bet panašu, kad gimsta tos alternatyvios informacijos rengimo, platinimo industrija alternatyvi, kur žmonės patys supranta, kad iš ten su radikalizavus gali prisitraukti babkių. Tiesiog elementariai, babkių. Apie pinigų žmonės turi daugiau, jokio vaizdų. Mhm. Taip. Ir tada gaunasi, kad, žinai, nu, yra tie, kurie draivina visą šitą reikalą. Facebookui reikia vienų dalykų. Hebra išmoko, kaip trikinti Facebook'e sėdinčius pensininkus, kad jie ateitų ir vieną, nu, žinai, už varškė, vietoj varškės pakelio. Dar neišmoko Patreon'o pensininkai. Remti, manau, dar čia sulauks. Pensininkai galėtų mokėti Patreon'ą, tik tai tuo atveju, jeigu Patreon'ai būtų, tarsi podcast'ai būtų apie tai, kad jis pateko į avariją ir atvežti pinigų. Nijolio žiūrite, dar turės savo laiką pasaulio. O tėtį reikia pakalbinti, pakurti Patreon'ą. Jo, ar jau tai, kad tu sakėjai, bet tas pats jau buvo toj pačioje Amerikoje su kita medija, pavyzdžiui, tas Conservative Talk Radio. Tai irgi atsirado iš niekur ir po to pradėjo generuoti didžiulės auditorijas, tada pritraukė be galo daug reklamos ir Rush Limbaugh, žinatilisi, tai jis buvo ne tik tai tas influenceris, mega influenceris, bet jis buvo pinigų darimo mašina tikrai, tu žodžiu, prasme. Rush Limbaugh, taip. Jo, kartojasi viskas. Paskaičiau visą Rush Limbaugh biografiją ir paskui staiga supratau pagaliau štai, kaip Andrius Užkalnis susiprogramavo savo visą karjerą. Ne, iš tikrųjų, labai taip sakant, taip, žinai, taip tvarkingai, tik tai, nu, Andrius šitas nėra toks geras radio arba kalbėdamas, kaip buvo Rašlimbo, žinai, jisai tekstuose labiau, žinai, labiau bando ir per tekstus sunkiau monetizuoti visą tai, bet jo, bet iš tikrųjų, tai čia yra vat, puikus pavyzdys, žinai, bet iš kitos pusės, žinai, nu, tas kita tendencija, tai aišku yra ta, nes, nu, faktas, viskas labai, ta visa digitalizacija labai, nu, spurtavo čia per tą visą karantiną, nes žmonės to ekranų turi, žinai, dabar jau, pavyzdžiui, teliko niekas nebežiūri tik tai žiūrėdami teliką, tada visi jau pradeda ten kažką parašyti per tą teliką, žiūrėdami ten kanos, nu, fotografuoti ir panašiai, ne visi, bet tikrai didesnė dalis, žinai. Mano tai klausimas yra procentaliai, kiek mes tam žaidime turim dalyvaujančių žmonių. Nes jeigu tų žmonių į tą žaidimą įsitraukia dalyvauti daugiau ir jeigu jis pradeda dalyvauti visam laikų šerų žaidime, tai, žinai, tai tada mes esam biški, nu, tada tikrai tas tendencija yra labai negera. Jeigu čia įsitraukiate žmonės, mes tiesiog pamatom visą 10 000 laisvo laikraščio tiražą, 2008 metų pagaliau išėjusi į mases, nu, tai tada, žinai, tada nieko nėra, nes, nu, matai, kas yra daug, žinai, ta prasme, 3 000 žmonių yra daug, nu, nedaug yra 3 000 žmonių, žinai. Ta prasme, kiekvienam 5 000 žmonių, kurie palaikina tapino arba pedofilų tam protestuotojų postą, žinai, tenka 600 000 žmonių, kurie jau nematė, suprantu, arba ten, žinai, pastebėjo ir praėjo kažkaip ramiai, žinai, tai, žinai, bet čia turbūt kitas klausimas yra, kurį mes kažkada su Aurelijum buvo palietę, žinai, ar tas necentrizmas, bet tas racionalumas, ar ne, nu, ta prasme, nu, kaip čia pasakytas, nuosaikumas, ar ne pažiūros, kurios dar prieš kurį laiką buvo konvencinės, ar jas jau reikia pradėti ginti agresyviai, žinai, nes aš, pažiūrėjau, kartais savo pagaunu, kad žinai, kad tą, kaip čia pasakyta, tokį nuosaikumą reikia agresyviai propaguoti ir ginti. Tada jis pradeda veikti, nežinai, nes, nu, sakysim, žinai, kiekvienam, taip saka, nežinai, ten, kada, žinai, kada visokie muzikanai, supranti, reiškia, žinai, verslo, kaip čia, verslo lydinių muzikanai pradeda rašyti visišką briedą iš Londono, žinai, ta prasme, žinai, tu turi meni, žinai, kur yra, pavyzdžiui, puikių pastebėjimų ir tikrai puikų žurnalistas Vidas, žinai, ir paskui staiga rašo kažkokį tai išsigalvotą, ten, kur nors, reiškia, pakampėse surasta kokį Fox News, ten, žinai, net ne Fox News, One America Network, kokios paskleista teorija, kuriais kaip tik yra paskleidžia ir dar išvadina visus konkurentus
biomasė. Čia ir aš buvau prie tų, prie tų žmonių, kurios pavadino biomasė, sušoko komentuoti biomasė, reiškia, ir visokie ten suvedžiotai, žinai. Žinai, tai paskui atsiranda klausimas, ir tu supranti, kad nu, vis tiek aš esu komunikacijos specialistas, mes visi esam, ar ne, ir tu vis tiek supranti, kad jeigu tu žmonės programuosi tą patį be jokio paneigimo ir visi manys, kad reiškia, kad žinai, kad aš, pavyzdžiui, dabar savo požiūrį į Bačiulį pakeičiau, anksčiau aš jau kažkaip tai toliau ignoravau ir galvaidu, tegu jisai rašo kažką, tai aš neaišku, Bačiulis irgi radikalizuojasi, anksčiau jisai buvo tiesiog patriotas, dabar jis jau yra ir antivakseris, ir šitas, ir išnykstantį vakciną vakar papaustino, reiškia, ir žinai, ten jau pradėjo, ten jau, nu, nu ten yra absoliutus, ta prasme, nu, ir homofobija, pilnas paketas pažiūrų, žinai, nelaidose, bet savo sienoje, jisai tikrai jau pilnas paketas pažiūrų, kuriems anksčiau dar sakytų viešpatė, nu, negi taip gali, nu, Bačiulis, nu, negali taip parašyti, žinai, matas, žmogus irgi pagavo tą kablį ant visko varyti, žinai, žinai, klausimas yra dabar, ar tu turi pradėti agresyviai tas pas savo tos nuosaikumą dinti, nes tylus nuosaikumas ir pasakymas mandagiai susitarkime, jisai yra uzurpuojamas arba manipuliatorių kažkokių, tai, žinai, kurie taip, na, čia iš tikrųjų būkim draugiški, bet negalime, na, iš ties to čia pasiryti negalima, arba visiškai žmonių, kurie meluoja, žinai, aš, pavyzdžiui, kai pradėjau rašyti apie Amerikos rinkimus praeitų metų sezono pabaigoje, žinai, aš tik supratau, kad yra krūva faktų, kurio žmonės nesupranta. Ta prasme, žmonės nėra girdėję konsensuso, kuris yra visiškai kitoksai, negu jiems yra įteigęs Bačiulis, pavyzdžiui, žinai, apie Trumpo prezidentavimą, žinai, kad Trumpą visi myli, pavyzdžiui, žinai, nu, ten, nu, yra visa eilė temų, kurios yra darytos, o visa neigiama informacija, kuri, žinai, tu gali sakyti, ten, to, žinai, Amerikoj irgi bardakas darosi, girdėjote apie Hitlerį rusus jau? Dar ne. Tai Amazonas pakeitė savo logotipą, nes jame jaunuolės logotipas priminė Hitlerį rusus, o daktaras Seusas, čia ypatingai mano siūtas ima, daktaras Seuso fondas iškastravo, uždraudė spausdinti 7 jo knygas dėl rasizmo ir taip pat uždraudė spausdinti praredagavo kitas jo kelias knygas. Nu, kas mes visiškai namė tokie, nu tikrai čia aš turiu pasakyti, aš esu Bačiulis irgi iš to vietoj, nu tikrai yra tas futuristinės istorijos traktavimas, futuristinės istorijos naratyvas, kai tu praeitie ieškai dabarties, ar ne, nu kaip, žinai, tarybiniai žmonės tai kai iškodavo klasio kovos Egipto piramidžių statyboje, žinai. Nu, tai dabar mes lygiai taip pat ieškom, reiškia, rasizmo užuomos, supranti, reiškia, vaikų rašytoja, kuris rašė savo laikų ir savo atspindėjo savo pažiūras kūryboje, žinai. Nu, tai, žinai, čia toks yra visiškai. Jo, aš tai apie Amerikoje patį baisiausią dalyką perskaičiau, tai irgi vienoji jau tikrai tokiau kairiųjų demokratų grupėje New York'e, kur vienas iš jų, baltasis, pasakė, kad aš žiauriai empatizuojasi ir užjaučiu juodaodžius ir visa kita. Jam atgal atsakė, kad tu negali šito pajausti, nes tu esi baltasis. Tada jis labai atsiprašė, kad jis taip netaktiškai išsireiškė ir drįso tokią erezę paskleisti ir ant jo užpuolė dar labiau, kad tavo atsiprašymas nenuoširdus, nes tu esi toks ir toks. Bet tai yra visiškas košmaras. Nu, toks vietų ieškojimas ten, kur jų nėra. Tai, toks yra subinės atidėjimas. Kitas bairės dabar, žiūrėjau, Amanda Gorman poetė, kuris skaitė savo eilėraštį per Baroko Obamos inauguraciją. Olandijai turėjo versti jos tokia irgi 28 metų poetė, garsiai išgarsėjusi, kuri pati Amanda Gorman pasirinko, kad neturėtų versti, nes sako, aš žinau, ten pažįstu, skaičiau poeziją. Ir tada, aišku, atsirado aktyvistė, veikos apie baltoji aktyvistė, čia kitaip negali būti, kuris sakė, jinai negali versti, čia yra pasikolonializmo pratesimas, pasityčiajimas, bla, bla, bla. Nu, kitaip tariant, perkeliam, kaip čia, akademijos kampus perkeliam į viešąjį gyvenimą, iš viską išanalizavom, radom Hitlerį rusus ir dar radom, kad baltoji poetė, nu, negali versti reiškia, juodosios poetės, nes nes netokiu būdu pats jos vertimo faktas sunaikins teksto. Nors kartais, aišku, būna, jie ir perlenkė lazą, nes man labai patiko tas keisas, kai buvo su mano mylimą aktorė Gil Gadot iš Izraelio, kai jai pasakė, kad Kleopatra vaidins būtent ji, kilo baisus ašaršalas, kaip gali žydė vaidinti Egipto karalienė, kuri yra Afrikoje Egipte. Nu ir tada neištvėrė istorijos mylėtoje ir sakė, palaukite, yra graikų dinastijos atstovė, ji nebuvo juoda. Ir apskritai Egipte ten juodų žmonių nebuvo. Nu ir tada aktyvistai kažkaip, okei, perleidė. Bet draugai, bežiūrėk, jūs pastebėkite, tos minios jos iš esmės nesiskiria. Ta prasme, tik tiek, kad pas mūsų antros minios yra mažiau žymiai ir aš labai, žinai, aš labai, kaip čia pasakyti, aš, nu, kad jis palaikai tas minės, nes yra, nu, iš tikrųjų yra dalykų, kuriuos tik tai tie aktyvistai pramuša, ta prasme, žinai, nu yra tam tikrų nusistovėjusių gyvenimo dalykų ir mes tikrai turim blogą situaciją su moterų teisėmis, mes tikrai turim klaikią situaciją su gėjų integracija, žinai, integracija, bet apskritai buvimo visuomenė ir priėmimų. Mes tikrai turim, ką šitas skandalas ir parodė. Ir žinai, viena vertus, kai, vat, ta kairių dalis man tikrai labai, labai džiugina, bet kita vertus, kai tu supranti, kas paskui ateina kartu su tuo, tas noras drausti, cenzūruoti lygiai, tai neprašiau, žinai, jūs nerodykite mūsų savo propagandos su homoseksualistinės, jūs nerodykite mūsų savo kolonialistinės propagandos, žinai. Ir abidvi pusės yra vienodos ir kitaip tariant, žinai, tai ta prasme, tai tu žiūri
turi arba vieną kanalą, arba kitą kanalą, yra būtų kanalai, vienas yra, žinai, vienas yra Hitlerio Vokietija, kitas yra Rusija, bet tarp tų kanalų skirtumo asmenio nėra, ta prasme, jie būtų yra išcenzuruoti, iškastruoti ir ten rodomi tik tai gražios šeimos tradicinės su 19 vaikų ir vyras biški pagerintis toks nukis paraudė, žinai, su ūsais dideliais, kuris ten, čia visa kita. Kitai bus įrodomos yra tik tai visaip nušvitę atsibūdę, reiškia, žmonės, žinai, su visais įmanomais rasiniais dalykais ir baltasis vyras, kuris nuotos atsiprašinėja, kad jis yra baltas, jam sako, ne, tu negali to padaryti, žinai. Tai čia dabar kažkaip, aš taip pastebėjau, Amerikoje jau netgi tą mainstreamą vadinamą, kairį mainstreamą biškį pradėjo eiti, pavyzdžiui, vat, komikus, kai stebi, tarkim, tai Kimelis jau taip matosi truputėlį tolsta šiek tiek nuo tos kairiosios pusės, kurie liko dar iš dalies liko dar šitas Kolberas, žinai, bet jis truputėlį tolsta nuo tos dalies ir aš pastebėjau, kad jau pradeda eiti juoktis ir iš kairiųjų nesąmonių. Čia Bilas Maras pradėjo tą visą temą, dabar Milo Baro nuostabus dabar monologas yra praeitą savaitę, jeigu matėt. Jo, bet čia nauja taisyklė apie cancel culture. Cancel culture yra tikra cancel culture, kai žmonės išprivartavo kažką, žinai, arba ten, nežinau, brišneka kažką, tai, žinai, apie ten istoriją ar dar kažką, tai kurio tikrai pakencelint galima, bet yra netikra cancel culture, kur, pavyzdžiui, tenais parodė fotografiją, kur pakencelintas vienas vyras, kuris parodė ženklą, kuris yra nacių ženklas iškišęs pro iš tai atleido iš siuntų tarnybos, bet vėliau paaiškėjo, kad vyras yra lotynų amerikiečių kilmės ir tiesiog greičiausiai baiką bandė nuspirti, žinai. Bet tai nufotografavo ir dabar jau viskas, žinai, taip sako. Jo, bet čia tavo terminas labai geras ir aš dabar vat, klausau jūsų ir galvoju, nu, iš tikrųjų, mano pažiūros yra agresyviai nusteikios. Agresyviai. agresyvusis nusteikumas. Gerai, skambantis daiktas. Bet rimtai, ar įmanoma, jūs tikrai manot, kad įmanoma dabar prižadinti tuos, kurie tyli, kad jie eitų, arba žvengti iš jų reikia, aš nežinau. Bet kad pas mus net ir žvengimai, supranti, jie yra vis tiek vienoje arba kitoje pusėje. Sunku pasakyti. Nu, populiariausias influenceris Lietuvos vis tiek yra Tapinas, kurio sukurtoje televizijoje mes už baisius pinigus sėdėme šiuo metu. tai aš norėjau pasakyti, kad šitą, kad vis tiek, bet žinai, Andrius kaip ir Dalia Grybauskaitė buvo populiariausia politikė, kuris būdama centre, rinkdamasi kovas, į kurias reikia eiti, ir eidama į kovą tada, kai iš tikrųjų yra svarbi, žinai, ir dėl to Tapina kritikuoja. Ir kai kurie sako, Tapinas yra galios pozicijoje, man labai patinka šio šalies. Aš noriu pasakyti, aš nežinau, aš prieš šitą prieš pat naujus metus įrašiau tokią dainą, kuri vadinasi Nuteisk mane, kur visus šitos žodžius suvartojau ir dabar man labai smagu, kaip jinai aktualizavosi. Nuteisk mane, ten ir aš surašiau visus ten, kaip mane vadina, ten baltas nacių gaidys, reiškia, esu gavęs tokį tekstą, reiškia, paskui ten, žinai, agresyvus leftistas, nu, žinai, surašiau visus ten, žinai, vieni leftistų, kiti ten, reiškia, žinai. Tai aš noriu pasakyti, kad šitas, kad žinai, kad yra dvi pozicijos. Viena pozicija yra būti agresyviai toje pozicijoje, kai tu laviruoji, žinai, bet kita pozicija yra tiesiog agresyviai teikti nuosaikumą. Ir beje, The Economist, kai kalbėjo liberalizmo pralaimėjimą pasaulyje. Nu, liberalizmo dėjas pralaimėjimą. Čia prieš porą metų buvo tekstas, dabar aišku vėl viskas biškiai keičiasi. Tai jis sakė, kad esminė problema su liberalizmu yra tai, kad lyderiai neturėjo kiaušų pasakyti dalykus, kurie nebūtinai iš karto yra malonus jų auditorijom. Žinai. Ir lyderiai, kurie turėjo kiaušų, pavyzdžiui, kaip Angela Merkel, jie buvo populiaresni ilgesnį laiko tarpą, negu kad tie lyderiai, kurie neturėjo kiaušų pasakyti, vat, kad mes reiškiasi galim, žinai, galim kažkaip tai mes turim ginti savo gyvenimo būdą, žinai, ir tam nereikia visiškai eiti kažkokias ekstremistinės sąmokslo teorijos. Dar vienas dalykas, ar jau, kai tu pradėjai kalbėti apie tą agresyvų nuosaikumą, kuris pats savaime yra nu, toks oksimorono žirgas. Jo, tai yra gal dar tiesiog dar ta tyla išlieka dėl to, kad mes turime dar vis dėlto daugybę nišų, kuriame galime izoliuoti save nuo to triukšmo, nedalyvauti jame. Kol kas dar tie iš kairės ir dešinės einantis gaivaliai dar nėra jo tokie galini, kad jis netrodo tokie galini, kad mums keltų grėsmę, mums šitiems burbulams. Ir dėl to tikrai dalis žmogų pasirinka, pavyzdžiui, kaip tu visai logiškai, nu, neįti to šiandienom į Facebooką, nerašyti ir tiesiog, kad turėti tai, ką tas tau teikia daug daugiau peno, negu visas tas šaršlas. Tau, pavyzdžiui, fotografija, Mykolai muzikos kūrimas, man rašymas ar dar ką nors. Ir kai tu randi tas prieglopščius, yra problema, kad tu gali nepastebėti momento, kai priartėja gaivalas prie tavo prieglapščio ir kad tau tikrai reikia... O žiūrėkite, bet čia toks filosofinis daiktas gaunasi labai įdomus. Ar tai, kas vyksta šiuo metu, nepaskatin žmonių iš tikrųjų pačių izoliuotis? Nu, jau pramastant, kad reikia izoliacijos nuo viso šito reikalo ir persimentant į kitas veiklas, atsiribojant nuo kažkokių tai dalykų, nu, nueiti į mezgimo grupsą, žinai, ir žiūrėti, žiūrėkit, kaip pavariau vašeliu, žinai. Nu, ar tai nėra, kad tai yra, šita situacija lemia pati savaime ir tai, kad išjungs potencialiai aktyvius,
potencialiai va, to agresyvaus nusaikumo skatintojus iš viso iš bendro informacinio lauko. Nu tiesiog... Aš suprantu, jau, žinai, turbūt klausimas yra tas, žinai, kad kaip čia pasakyti, kad visi mes yra, žinai, nu, aš reikšdavosi ten visokios visuomenės temas, parašydavau po poro komentarų per metus, reiškia, kur nors tekstą parašydavo straipsnį, žinai, bet iš esmės iki Facebooko mes visi mes nesireikšdavom, žinai, tai mes atsiradome, nu, ta prasme, mūsų saviraiška, tokia, kaip jinai yra dabar matoma, žinai, ar net ir šitam podcast'inai atsiradus iš mūsų nu, saviraiškos socialiniuose tinkluose, žinai, žinai, ir tam tikrą prasme, aš man taip atrodo, kad mes trise ir dar yra daug labai žmonių, žinai, kurie tam tikrą prasme ta Facebooką tokia, koks jis yra Lietuvoje, iš tiek sukūrė, žinai, nu, ta prasme, yra, nu, žinai, yra žmonės, kurie, vat, atsirado Facebook'e, tas rašo, ir tas rašo, ir tas įdomu, nu, atsirado ta visa, anksčiau buvo blogosfera, labai nedidelis reiškinys, žinai, žinai, kurį iki šiol valdo Rokiškis Rabinovičius, žinai, bet ir paskui atsirado vadinkim, Facebook'o sfera, ar infosfera kažkokia kitokia, žinai, nu, pas mus nėra Twitter'o sferos, kuri tarkim, yra daugumų. Nesakyk, prezidentas su savo sveikinimais yra. Ta prasme, reikėtų, būtų galima chatbotą padaryti tokį, žinai, bet kurią progą nors pasveikina visiškai, kaip čia, išradingų pasveikinimų, bet ne tą dieną, kada reikia. Tai aš nepavydžiu prezidento uošvį, žinai. bet grįžtant prie tos temos, apie tą darymą, žinai, tai žinai, tai aš pats jau sugalvoju, aš nesakau, nu, pavyzdžiui, va, ta pati Amerika, ar ne, aš prieš kokius 5 metus, čia nuopeldas, pradėjau rašyti apie Ameriką, nes labai daug žinau, arba labai įdomu, žinai, nu, staiga paaiškėjo, kad 6 metus jau pradėjau visi domėtis, reiškia, vienas pirmųjų susidomėjusių buvo bačiulis, kuris aktyviai irgi pradėjo domėtis, tuo metu, reiškia, ir panašiai, žinai, nu, ir paskui ten, reiškia, natūraliai tas atsisijoja, ką tu rašai, kaip atrodo viskas, žmonės vis tik stengiasi būti toks, nu, žinai, kiek gali labiau nuosaikus, bet jeigu viena pusė daro nesąmonės, nu, tu negali sakyti, kad kita pusė irgi daro nesąmonės, vien dėl to, kad ta pusė padarė nesąmonės, žinai, ta pasme, nu, vis tik stengiasi įnešti to tokio abipusio požiūrio, žinai, bet, nu, bet buvo visiškai akivaizdu, žinai, kad nu, tas Trumpas tikrai yra nu, nėra pats toksai, kaip čia pasakyti, geidžiamiausias prezidentas, žinai, tai toli gražu netitinka kokio Marko Rubio ar kurio nors kito, žinai, ir aš tikrai tą temą pakūriau, tą temą pradėjau domėtis ir vystytis ir atsirado, ir, žinai, ir tas naujienos atsirado ir dar Trumpo prezidentavimas apskritai nešė daug tokio susidomėjimo tą temą. Žinai, ir po to tas dalykas mane tiek išvargino, kad aš skaičiau toliau, bet aš po tų rinkimų nieko nerašiau. Žinai. Nu, tiesiog galvoju, kad tai apsikabinkit. Žinai, ir po to staiga ateina laikas, kad šiol pradedu rašyti, ir yra žmonių, kurie tos informacijos toliau ieškojo, žinai, angliškai arba šiek tiek pasiskaito arba paskaito mažiau, žinai, ir jie pradėjo skaityti ten, žinai, vat bačiulį, kuris nuosekliai rašė, reiškia, apie Trumpo genialumą ir mąstymą. Ir kažkokio tai momento staiga suprantu, kad dalis tos tų pačių žmonių, kurie pas mane komentuodavo ir domėdavosi prieš 4 metus, jie ateina vėl paskaityti, ką aš ten kažką parašiau, žinai, bet jie jau turi absoliučiai kitą iškreiptą požiūrį ir jie man jau paaiškina sprendė apie leftistinę propagandą, žinai, nu ir tos nenužinai, ten, pavyzdžiui, ateina paaiškina, žinai, žmogus, kuris nėra paskaitęs New York Times, man paaiškina, kad New York Times skaitau kasdieną, ir ne New York Times ir Wall Street Journal, žinai, ir tikrai pastebiu, kur New York Times nueina į nesąmonės ir kur Wall Street Journal karts nuo karto irgi taip, žinai, nu, kaip čia pasakyti, ten, žinai, stambiam kapitalui biški pachimičina, žinai, man paaiškina, kad New York Times yra blogas, nes jis kažkada kažką yra parašęs, ten supranti apie ten prieš ten šitą, kvieš ten, ką tenais, kažką apie komunizmą yra parašęs, nu, tai aišku, New York Times parašė. Tai čia iš šito Walter Durant, kai jis buvo Maskvos biuro vadovas Stalino laikais. No, tai, ir tai, dėl to viso... Nes tai argumentas, kitaip tariant, argumentai pastebėjai, kad lygiai tokia pat, jeigu tu vaikystėje ką nors pavadinai, reiškia, supranti, pavadinai, žinai, negražių žodžių, kuri kartais Lietuvoje kalėjime vadiname netradicinės seksualinės orientacijos žmonės, jeigu kažką pavadinai vaikystėje tokių žodžių, tai vadinasi, tu esi pakancelintas. Ir lygiai taip pat, jeigu kažkas kažkur kažkada atnes giminėje yra parašęs apie kažką, tai irgi esi pakancelintas. Tai turiu galvoje, žinai, kad šitas, žinai, kad nu, ta prasme, kad tas viso žiniškumas ateinantis iš žmonių, jisai tikrai yra labai, labai didžiulis ir žinai, ir ta prasme, ir žmonės tikrai domėsi, žinai, ir aš pasipratau, kad paskui pradėjau rašyti aktyviau ir paskui staiga žiūriu, kad dalis tų žmonių vėl įstraukia diskusiją ir supranta, galbūt ne viskas yra taip, vien pusė, aš kaip tai pateikinėja bačiulis ir aš nesu toksai kairysis, nu, ta prasme, tas, kaip čia pasakyti, leftistas jokiais būdais, ta prasme, žinai, aš vadinčiau, apibūdinčiau save kaip centro liberalą, žinai, galbūt kai kuriais atvejais turbūt labiau dešinė, kai kurias atves labiau į kairę, žinai, bet tas noras padaryti žmonių juodą baltą, nu, jis yra absoliučiai, ir kas netitinka tavo siauro įsivaizdavimo, kas yra gera, visa tai yra bloga, žinai, nu, toksai, nežinau, nu, žinai, nu, kaip graikai barbarų žiūrėdavo, žinai. Jo, čia, žinai, kaip įsivaizdavimas, ar jau vėl atsakant, kad yra tikrai atsirado nemažai žmonių, kurie tiesiog laksto su prokrusto lova ir visus bando ją guldyti, per ilgas pjauna, per trumpas tempia, bet kad pačią lovą paremontuotų, pakeistų, tai ne, niekuomet nebandys.
Yra IKEA, žmogau IKEA yra. Jo, bet ir dar vienas dalykas, kuris, pavyzdžiui, man per šiais metais labai pasimatė, tai yra tai, kad dabar kalbant apie įgūdžių žmonių, na, žmogaus įgūdis rašyti arba reikšti mintis, nesvarbu kokioje temoje, tampa vis svarbesnis, bet kartu jisai yra ir vis pavojingesnis. Jeigu tu užsirauni žmogaus, kuris šneka nesąmonės, bet žiauriai gerai valdo kalbą, daugelis žmonių, su kuriais man teko bendrauti, nu, aš nesutinku, bet aš nelysiu diskusiją, nes mane suvartys. Žinai? Ir pažiūrų dabar įtaka, nu, arba šį žmonių įtaka, tampa absoliučiai priklausoma ne nuo to, kiek jisai kieta savo srityje, ar dar ką nors, kiek jis moka gerai suvartyti kitus. Supranti? Bet tai nuo senovės atėnų tai buvo, garsiausiai demagogai. Bet mes ten turėjom kažkaip tai izoliuotų, žinai, ten buvo vieta, kur šnekėt, bet nueidavai į turgų ir gal tu išsiaiškindavai situaciją, ne? Tikrai. Gerai, mes turim svarbų pranešimą padaryti. Gerbiamieji, ne patreonai, atsiprašome, tęsime toliau be jūsų, nes turim dar labai daug aptarti. Prenumeruokite Tapino kanalą, paremkite Tapiną $2 ir Tapinas bus laimingas. Ir galėsite mūsų žiūrėti iki galo. Kiek. Jo, iki visi.